Labas rytas, sveiki atvykę į portalo LRytas LT tiesioginę vaizdo konferenciją, kurią galite stebėti portale lrytas.lt, o taip pat portalo lrytas.lt Facebook'o paskyroje. Mano vardas Ramūnas ir aš labai džiaugiuosi, kad šiandieną mes galėsime kalbėtis apie įvykį, apie kurį šią savaitę tikriausiai kalbės visi Lietuvoje, kurie domisi pop muziką, nes kaip jūs visi tikriausiai žinote, kovo 11 dieną, tai yra šį sekmadienį, jau artėjantį sekmadienį, Kaune Žalgirio arenoje įvyks Lietuvos atrankos į Eurovizijos dainų konkursą finalas. Ir šią savaitę aš turėsiu didelio džiaugsmo kalbinti štai čia portalo Lrytas LT konferencijose visus šešis finalininkus, kurie rungsis dėl Lietuvos kelialapio į Portugaliją į Eurovizijos dainų konkursą, kuris įvyks Lisabonoje gegužės mėnesį. Bet tai bus dar po dviejų mėnesių, pirmiausia reikia išsiaiškinti, kas į tą Lisaboną vyks. Ir vienas iš pretendentų vykti į tą konkursą yra grupė The Roop. Ir šiandieną mes čia turime Vaidotą Valiukevičių grupės The Roop dainininką. Ir lyderį, labas Vaidotai, labai ačiū, kad radai mums laiko. Ačiū, kad radai laiko su mumis susitikti. Aš žinau, kad šitą savaitę visiems tiems, kurie ruošiasi Eurovizijos atrankos finalui, yra tikrai labai įtempta. Visiems tiems, kurie mus dabar žiūri, aš pasakysiu, kad jūs galite užduoti klausimus Vaidotui Valiukevičiui, grupės The Roop lyderiui, daryti tai Lrytas LT transliacijos komentarų langelėje, taip pat Facebook'e vykstančios transliacijos portalo Lrytas LT paskyroje komentarų langelėje. Ir kai kuriuos iš tų klausimų aš tikrai būtinai pasistengsiu užduoti Vaidotui iš grupės The Roop. O dar viena žinia yra tai, kad užduodami klausimus jūs galite ir šitą laimėti, nes jūs galite laimėti du kvietimus būtent į Eurovizijos atrankos finalą, kuris įvyks kovo 11 dieną. Žodžiu, galite sutaupyti šiek tiek pinigų, užduoti klausimą. Mes išrinksim vieną klausimą, kuris mums labai patiks arba nepatiks, arba šiaip pasirodys įdomus. Ir jūs su savo draugu ar drauge, žmona, mylimoji, mylimaja, galėsit nueiti pasižiūrėti to įspūdingo renginio Eurovizijos atrankos finalo kovo 11. Vaidotai, grupė The Roop. Pakalbėkime atvirai, kad iki šios Eurovizijos atrankos šitą grupę žinojo tie, kurie domisi lietuvišką pop-roko muziką, tačiau būtų teisinga turbūt pasakyti, kad buvo daugybė žmonių Lietuvoje, kurie tą pavadinimą galbūt atrankoje išgirdo tik tai pirmą kartą. Pirmiausia, aš noriu paklausti tavęs, kaip pasikeitė viskas per šias kelias Eurovizijos atrankos savaitės, nes man susidaro įspūdis bent jau vaikštant po miestą, bendraujant su žmonėmis, kad daug žmonių dabar eina į internetą, klausosi kitų jūsų dainų, atranda jūs ir sako, o kokia gera grupė, kur jinai buvo prieš tai ir kodėl mes apie ją nieko nežinom. Ar pajutai padidėjusiu susidomėjimą? Iš tikrųjų, tikrai pajutau. Jeigu atvirai prisipažinsiu, kad aš negalvojau, kad Eurovizija turi tokią jėgą. Na, žinojau, kad Eurovizijos šita laida, šita atranka turi kažkokį tai, bet kad tokį tikrai pas mus Lietuvoje Eurovizijos atrankos yra kažkas tokio, kurias net įsijungia, aš supratau, kad įsijungia, pavyzdžiui, mano kai kurie draugai, netgi kaip ir aš nedalyvavau, bet ir praeitais metais jie įsijungdavo, jie tai šiaip nežiūri televizijos, bet jie būtent šitą laidą įsijungia per kompiuterį, per LRT portalą. Tai va, tai vis dėlto yra jėga ir mes šitą pajutome, padidėjusių kiekių žmonių socialiniuose tinkluose, jų laikinimo, kaip čia pasakyti, lietuviškai, nu palikim laikinimo. Ir daug žinučių asmeninių labai ateina kiekvieną dieną, tai tas pojūtis didelis. Jūs atlieka dainą Yes I Do ir tiems penkiems žmonėms, kurie Lietuvoje dar nėra matę Eurovizijos atrankos ir netyčia gyveno kažkur trobelėje miško viduryje be televizoriaus ir interneto ir tik dabar pirmą kartą išgirdo, kad jūs dalyvaujate atrankoje. Papasakok trumpai, kas tai per daina, apie ką yra šita daina? Yes I Do yra daina apie, jeigu tai paėmus, tai yra apie rytą, o jos visa istorija. Tai yra iš tikro tokia, kad aš šitą dainą parašiau pagrindę aš, man dar padėjo grupės nariai. Ir jinai yra apie mane. Prieš daugmaž metus su pusę, aš, nu, dabar vis reikia apie tai kalbėti, tai man jau atrodo, kad jau sunku, ta prasme, bet, nes jau atrodo, jau tiek iškalbėjau, bet tada, nu, dar kartą pasakysiu, kad buvo diagnozuota man depresija ir turėjau labai juodą tokį periodą ir man visą laiką vakarais būdavo ypač sunku, o rytai man būdavo tokie šviesus ir su viltimi. Tai dėl to šitoj dainoje aš dainuoju Every morning, world, I still love you. Kiekvieną rytą pasaulyje aš vis dar tave myliu. Todėl, kad tai yra atėjo iš manęs, nes na, man rytas simbolizuoja viltį. Apie tai. Jūs turit pasirodymą, kuriame tu stovi ant kubo, šoki ant kubo, po to nuo jo nušoki. Tada darai tokius gana apgalvotus, bent jau iš pirmo žvilgsnio šokio judesius. Kaip pasirodo visas tas pasirodymas?
iš tikro aš čia kartu su Deimantė mes galvojam, iš tikro už manęs labai daug kur stovi Deimantė, su kuria mes jau kartu 10 metų ir kuri mane žino labai puikiai ir mes visą laiką bendraujam ne tik buitiniais reikalais namuose, bet ir apskritai vienas kitam patarėme veiklose. Ir kartu su ja bekalbant, aš kažkaip gimė ta idėja, kad aš turiu pradėti sėdėdamas lotoso pozoj tą dainą. Bet kažkaip galvojau, kad ant žemės, labai taip paprastai buvo, kad ant žemės bus per žemai. Nu kažkaip taip, va. Ir galvojame, kas tai turėtų būti. Ir kažkaip prisiminėm visokias tokias kaip statulėlės, kurias galima įsigyti ar pardavinėti. Ir nu tokias, kažkokį paleidome savo minčių srautą ir supratome, kad ei, tai galima daryti ant kubo ir aš atrodysiu kaip statulėlė. Tiesiog tokia. Nes tai yra apie prabudimą, apie bundą žodį, apie tą patį, nu, iš to žodžio labai daug kas išeina. Tai vat ir buda iš to išeina. Tai truputėlį apie tai, nes aš išėjau iš, pas mane viskas susiję, mes tiesiog bandėm viską susieti. Aš išsigydžiau depresiją nevartodamas vaistų, o medituodamas. Meditacija tai jokiai iš tikro religijai nepriklauso, kaip kiti klausia, o kokios tu religijos. Jokiai religijai nepriklauso. Tai yra tiesiog technika, kaip tu jaustis tau pačiam gerai. Tai va, tai aš šitą bandžiau techniką ją sudėti ir į pasirodymą. O dėl šokio, tai šokis gimė labai irgi paprastai. Ten tas, aš jį dabar jau pavadinau wake up dance, tai yra pabudimo šokis. Tie žingsneliai, jie atsirado irgi savaime. Aš tiesiog stovėjau prie veidrodžio, paleidau dainą ir galvoju, vat, ką man pasakys, ką daryti su to kūnu man. Tai tą ir parodė ir aš galvoju, wow, kaip smagu. Jisai toksai truputėlį, jeigu žiūrovas prieš tai miegojo, tai tada pabunda. Irgi va, pabunda. Tai kiekvieną rytą dabar tu pradedi jau kokias 9 savaites būtent nuo šito šokio, aš įsivaizduoju. Jeigu tai pabudimo šokis, atsikeli, išsivalai dantis ir... Galima, pabandykit ir jūs. Va ir tu, Ramūnai, aš labai norėčiau tave pamatyti taip. Aš irgi nenorėčiau to pamatyti, man rytai yra labai labai sudėtingas metas, aš taip man labai sunku pabusti, galbūt tai būtų visai neblogas variantas. Ačiū iš patarimą, aš tai būtinai pabandysiu. Tas kubas jūs patys jį sukalėt iš lentų, ne, ar pirkot kur nors? Jisai visai čia netoliese, iš čia, iš House of Kuglų teatriuko. Man atrodo, aš tave dar susitikau tą patį. Taip, dieną. Aš stovėjau kieme ir dainininkas Vaidotas Valiukevičius iš grupės Verūpė ėjo susimastęs, visą sakau, ką tu čia veiki, kadangi jisai būtent pro mano darbo kiemą ir jisai sako, aš ką tik čia apžiūrinėjau kubą ir sakau, kokį kubą, prie ko čia tas kubas ir ten yra kubas. Tai yra jūsų kaip sėkmės talismanas beveik, jeigu jūs laimėtumėte atranką, jūs jį vežtumėtės į Portugaliją. Arba jau kaltumės kitą, nežinau, bet dabar jis yra paskolintas, nes nu, jis tiesiog labai tinkamas ir be to jis ir turi to teatro auros, tai man viskas tinka. Pakalbėkim būtent apie artėjančią kovą. Jau šį sekmadienį 6 atlikėjai ir grupės rungėsi dėl kelialapio į Euroviziją, kuri vyks Lisabonoje. Kaip vertini savo galimybės, kaip vertini savo šansus? Nes man susidaro toks įspūdis, su tavim bendraujant, mums teko daryti jau ne vieną interviu, kad tu labai ramiai ir filosofiškai visą tai žiūri, kad tu neturi bemiegių naktų dabar galvodamas apie tai, kaip čia sustrateguoti, kad daugiau žmonių paspaustų mygtuką, kad tu žiūri labai labai viską paprastai. Taip, atsakymas taip, žiūriu paprastai, bet tai nereiškia, kad to noro nėra arba kad mes negalėtume atstovauti Lietuvą. Mes galime atstovauti Lietuvą. Mes esame tam pasiruošę, dėl to ėjome į atranką, ne vien save parodyti, bet ir jau skleisti žinutę, kurią mes galime skleisti ir toliau. Tai va, bet aš esu ramus. Tiesiog supratau, kad nereikia draskytis, nes prieš tai buvo periodų mano gyvenime, kada aš draskiausi, visas pusės įsidraskiau, būdavo blogai ir miegoti, ir šiaip su sveikata blogai, ir tada pagalvojau, o kam čia tai? Viskas vis tiek praeis kažkaip. Bet nori laimėti šitą atranką? Taip. Taip. Jeigu taip pasakyt noriu, tai taip. Bet apie ją nesvajoju. Aš būnu čia ir dabar stengiuosi. Ne kad prisisvajo daug į priekį, bet tiesiog geriausiai atlikti savo darbus ir savo viską, ką aš darau, čia ir dabar. O pavyzdžiui, dabar su tavim bendrauju, tai aš su tavim ir bendrauju. Negalvoju, kaip aš ten laimėsiu, arba kokį tu man užduosi dabar suktą klausimą po 2 minučių. Aš negalvoju, aš tiesiog galvoju, dabar kalbu tai, ką aš noriu. Aš neuždavinėjau suktų klausimų, aš uždavinėjau labai paprastus klausimus. Ir aš ne tik bendrauju su tavim, bet ir žiūriu į kompiuterį, nes ten jau daugėja klausimų, kurie yra
kurie yra skirti grupiai The Roop. Na, aš netrukus pradėsiu per juos eiti ir uždavinėti juos tau, nes žmonės tikrai domisi labai labai įdomiais dalykais. Dar noriu paklausti, nemažai atlikėjų šiais metais, pristatydami savo dainą, bandydami ją reklamuoti, bandydami pritraukti kuo daugiau klausytojų dėmesio, daro visokius eksperimentus, jūs padarėte ir akustinę dainos versiją, kurią berods nuo vakar ar už vakar galima jau pamatyti irgi internete, būtinai tai padarykit, nes ten ši daina skamba vėl kitaip. Nėra minties įrašyti ją lietuvių kalba? Kol kas ne. Mes, kaip pasakyti, eksperimentai tie ir eksperimentai, mes darome iš pradžių eksperimentus iki paleidimo į viešumą. O ne viešumoj paleidę, po to eksperimentuojam. Akustinė versija tiesiog tai buvo ne šiaip, kad... Na, ta akustinė versija tiesiog organiškai atsirado ir mes nenorime sukeisti jos su originalu. Tiesiog parodome, kaip dainos skamba pradedant jas kurti. Tai nes akustinė versija nuo to ir prasideda. Po to dėliojasi vis daugiau instrumentų ir gaunasi ta originalioji versija. Viskas, mes nenorime eksperimentuoti. Mes jau viską išeksperimentavome, žinome savo tiesią liniją, kurią mes einame. Pakalbėkime dar trumpai apie grupę The Roop, nes, kaip minėjo, daug kas toks įspūdis, kad tik Eurovizijos atrankoje sužinojo apie ją. Jūs gyvojat jau keletą metų, jūs esate išleidę du albumus, To Whom It May Concern ir Ghosts. Juos abu tikriausiai galima išgirsti visose tose skaitmeninėse muzikos platformose, kuriuose jūs dažniausiai šiais laikais klausotės muzikos. Bet jau mano įspūdis klausantis to, kad tai yra melodinga pop muzika, kartais įkvėpta 80-ųjų, 90-ųjų skambiso. Kaip tu pats apibūdintum grupės The Roop muziką? Mes jos neišėjom mums apibūdinti visiems. Mes irgi, kaip kalbėjome su grupės nariais, galvojom, kaip... Abo to pagalvojom, kad ai, tegu gal muzikologai tai pasako, nes mes tiesiog kūrėme, nes kai kas, žinai, kaip sakai, ten 90-mečio, 80-mečio, 90-80-ųjų įkvėpta, bet tai grįžta. Taip. Paimkime ten, pavyzdžiui, Blood Orange, kuris nuostabus atlikėjus. Visiškai 90-ieji. Jo. Tai va, tai... Mes tiesiog net, čia gal eksperimentavom iki išleidimo, žiūrėjom vieną dainą taip, pasižiūrim kitą dainą taip ir vėliau viskas susidėjo į albumą. Žinot, jau yra daug klausimų ir iš tiesų aš manau, kad mes su tavim dar turėsim daugybę progų pasikalbėti, bet duokim galimybę tiems žmonėms, kurie labai nuoširdžiai domisi tavo pasirodymu, paklausti to, ką jie nori paklausti. Vienas iš klausimų, Egidija klausia, ką reiškia tas bėgimas ant kubo, kaip kilo idėja taip atlikti, atrodo įspūdingai. Gerai, ačiū už klausimą. Jis reiškia pabudimo šokis, vadinasi, kada tu esi tamsoje ir susikaupęs į save. Ir tada tu atsistoji ir supranti, kad tau reikia viskas keliauti toliau. Tai čia yra pabudimo šokis, nusipurtimas senų dulkių ir linksmai žengimas tolyn. Tiesiog apie tai. O šokis gimė, jau sakėm Ramūnui, sakiau Ramūnui, kad jisai, aš tiesiog atsistojau prieš veidrodį ir paleidau muziką ir paleidau savo kūną, kad jis darytų, ką jisai nori. Daug komplimentų, kurie net nėra klausimai, Audronė rašo tikrai labai gera daina, linkiu sėkmės, laimėti, Diana rašo labai graži daina ir labai tikrai daug teigiamų komentarų. Monika rašo gėdą dėl komisijos, tai nėra klausimas, jeigu tai būtų klausimas, aš gal tai kažką sakyčiau, na, bet ši konferencija yra apie tave, ne tiek turbūt apie komisiją ir apie mane. The Roop patys geriausiai šių metų pretendentų, tikiuosi jūs laimėsite, rašo Gintarė. Taip, komplimentai. Andrius klausia, o kaip tu jautiesi dabar ir kaip tavo emocinė savijauta paveiktų pergalę arba pralaimėjimas nacionalinėje Eurovizijos atrankoje? Aš manau, kad klausimas yra susijęs būtent su tuo, ką tu paminėjai pokalbio pradžioje, apie tai, kad pernai tu buvo diagnozuota depresija. Kokia tavo savijauta dabar ir kaip ją tavo nuomonė turbūt paveiktų pergalę arba pralaimėjimas Eurovizijos atrankoje? Žinokit, aš dabar tai pasakysiu labai paprastai. Nu, niekaip. Nu, tikrai. Jeigu mes laimime, šaunu, mes turime toliau ką tobulinti ir turime dar laiko iki gegužės mėnesį. Jeigu mes nelaimime, yra toliau pilna tiek veiklų pas mane surašyta, kad aš tiesiog 8 valandas kiekvieną darbo dieną grinai skiriu muzikai ir planams ir toliau ką daryti. Tai aš toliau tą ir darysiu. Nu, man nėra tokio, kad dabar čia liūdėsiu savaitę ir prie manęs dabar nelįskit, jeigu nelaimėsim. Mes norime laimėti, mes pasiryžę tenai važiuoti, bet kad tai pakeistų kažkaip radikaliai mano savijautą, taip nėra. Kalbant apie patį pasirodymą, nes prieš finalą dar daug kas tikriausiai smailina ginklus ir dar galvoja, ką ten pakeisti, ką padaryti.
Ir aišku, žmonės netgi kortas laiko prispaudę prie krūtinės. Ar galima pasakyti, kad jūsų pasirodymas iš esmės jau nesikeis? Iš esmės jisai ir nesikeis, taip, teisingai. Bus tam tikrų niuansų, kurie pagerins mūsų galvą, pagerins mūsų pasirodymą. Bet kad keisti radikaliai kažką iš esmės tikrai neverta. Neverta, tiesiog. Beje, yra tekę dainuoti Kauno Žalgirio arenoje? Dar ne. Dar ne, pirmas kartas. Pirmą kartą grupė The Roop koncertuos Kauno Žalgirio arenoje, Eurovizijos atrankos finale, kuris vyks šį šeštadienį. Atsiprašau, sekmadienį, visada vykdavo šeštadienį, bet šį kartą sekmadienį vyksta finalas. Kovo 11 dieną ir primenu, kad jūs žiūrite šitą transliaciją portale lrytas.lt ir lrytas.lt Facebook paskyroje. Ten galite užduoti klausimus mūsų svečiui, grupės The Roop vokalistui Vaidotui Valiukevičiui ir vieno iš klausimų autoriui. Vėliau mes padovanosim du kvietimus į būtent į Eurovizijos atrankos finalą, kuris įvyks šį sekmadienį. Taip, jeigu nelaimėtum šį savaitgalį, klausia Asta, kas iš merginų vertesnė dalyvauti Eurovizijoje ir kodėl? O kodėl iš merginų? Yra dar brūzga? Dar yra brūzga, bet kažkodėl klausia apie merginas, Asta Bareikienė. Nežinau. Čia visą laiką tas klausimas toksai, kur mes tampame tokie politkorektiški ir nieko neatsakomo, visi vis tiek klausia to. Nu, aš nežinau, jeigu atvirai pasakiusiu, nežinau, man visos pakankamai stiprios dainos, čia standartinis atsakymas, bet taip yra, dėl to jos ir finaliai yra, nes jos yra visos stiprios. Sunku atsakyti. Egidijus sako, tai vienas mano favoritų, super gera daina. Tik nustebau, kad tai buvęs Milano. Sėkmės. Šitas klausimas skamba gana dažnai. Aš netgi iš tikrųjų buvo žmonių, skaičiau komentarus internete, kurie sakė, kur mes jį matėm, kur mes matėm Vaidotą, kur mes matėm Vaidotą iš grupės The Roop. Tai praeitietų turėjo pop atlikėjo karjerą slapyvardžių Milano. Taip. Ir čia kaip ir neklausimas, bet žmonės nustemba, kad tu esi buvęs Milano. Kodėl jie nustemba? Dėl to, kad kitokia muzika, nežinau, plaukus nesiskutau gal, dar kažkas. Todėl, kad ten turbūt buvo kažkiek, nes Milano buvo kažkiek vaidmuo, o kiti galvoja, kad tai ne vaidmuo, nes aš kaip ir jau pasakojęs esu, kad aš supratau, kad aš nesu Milano, kad tas vaidmuo man jau netinka, aš noriu save rodyti, o ne kažkokiam vaidmenį būti. Tai gal dėl to tas ir dabar nesusiję, nes dabar mato mane Vaidotą, vat kuris yra Vaidotas, o ne Vaidotas Milano. Gal turbūt dėl to. Andrius klausė, nepaslaptis, kad Eurovizija yra itin žiūrima seksualinių mažumų. Kokią žinutę vežtumėte į konkursą? Kodėl yra skirstama seksualinės mažumos, gal tada pradėkime ir kad žiūrės ir juodaodžiai, žiūrės gal dar kažkokie, nu ir čia kokią žinutę neši juodaodžiams ir kokią žinutę neši baltaodžiams. Aš manau, kad visi žmonės yra žmonės, būtent mes apie tai ir kalbame, ypač kalbant apie depresiją arba blogas nuotaikas, tai yra būdinga visiems. Aš tikrai nenoriu net skirstyti taip. Apskritai reikėtų pabaigti tuos skirstimus, rasinius ir kažkokius tenai kitus lytinius. Tai toks mano atsakymas. Mhm. Lina klausė, koks jūsų kelias nuo Milano iki The Roop? Turbūt turimo omenyje, kad po savo pirmojo pop karjeros etapo tu lyg ir buvai dingęs iš akiračio kurį laiką. Tai bent jau aš suprantu šitą klausimą kaip klausimą, na, ką tuo metu veikėjai ir kaip kilo mintis grįžti su grupę The Roop? Kai sustabdžiau visą veiklą, tai tada aš kurį laiką patylėjau ir supratau, kad reikia man išbandyti normalaus žmogaus normalų gyvenimą. Tai įsidarbinti įmonėje kažkuriai ten ir sau dirbti normalų darbą. Tai va, tai aš tapau vienos įmonės vadovu, subūriau komandą, išmokau, sakau, daug visko ir apie motyvaciją, motyvavimą darbuotojų atrankas, buhalteriją ir taip toliau panašiai. Šitą visą patyriau ir supratau, kad tai ne iki galo man. Ir tuo metu, jau tada, per tuos metus, būtent aš vadovavau vieną įmonę ir po to startavo The Roop. Tada aš supratau, kad aš neturiu tiek laiko skirti The Roop, bet aš noriu skirti, dėl to aš išėjau kitą įmonę. Pažeminau save karjeroje ir sakiau, kad aš noriu būti tik tai ten komercijos vadovu. Tada aš supratau, kad noriu dar daugiau laiko The Roop. Tada aš sakiau, užtenka man būti vadybininku. Tada supratau, kad dar noriu daugiau skirti. Tada tapau freelanceriu. Ir po to likau va dabar tik tai su The Roop. Tai va taip, tokia mano karjera. Gražina klausia, Eurovizijoje dažnai laimi paprastumas, nuoširdumas. Kaip jums sekasi išlikti tokiam? Sėkmės. Ačiū.
Aš nežinau, aš savęs... Tu nemėgsti komplimentų, aš jau žinau. Matotas yra toks žmogus, jam yra sudėtinga pakankamai. Aš ne, dabar dėl to paprastumo, aš nežinau, aš tai... Žinot, seniau aš visą laiką galvodavau, vat, o kaip... Vat kaip čia reikės kažką atsakyti, kaip čia reikės sėdėti, o kaip čia reikės kalbėti, o kaip čia reikės dabar vaikščioti, ar kaip čia atrodyti. Ir čia daugelio žmonių problema, visą laiką jie eina, nesvarbu, ar į darbo pokalbį, ar į darbą eina, ar susitikti su senais žmonėmis, su senais draugais, visą laiką galvoja kažkaip apie save, kaip aš čia save turiu parodyti. Ir man šitas taip įgryso per kažkiek laiko, kad aš supratau, kad aš tiesiog, nu, aš noriu tiesiog jaustis paprastai, tiesiog ką aš noriu, tą aš kalbu, kaip aš noriu, taip aš vaikšto, ir jeigu žmonėms tai nepatinka, tai vadinasi mums nepakeliui. Ir viskas, tiesiog taip. Taip, Vytautas klausia, kodėl dabar grupė, o ne solinis pasirodymas? Ar tai jūsų manimų lemia sėkmę ar didesnį šansą Eurovizijoje? Įdomus klausimas. Solinis, žinot, grupė, mes su grupė ir sukūrėm šitą dainą iki galo, be abejo, tai būtent tik šitos dainos, tai yra mano didysis indėlis, bet ir jie labai stipriai prisidėjo prie aranžuotės, prie viso pateikimo. Ir kadangi mes esam kaip grupė darūp, tai yra natūralus dalykas, kad aš einu su grupe, kad aš vienas ant kubo, ne visi ten keturi ant kubo, tai irgi, na, jie to neišgyveno, jie man padeda tik sukurti atmosferą, nes aš kalbu apie save. O jūs ateikite į koncertą darūp, kurie bus vėliau, ir pamatysite, kaip mes visi puikiai keturiesi atrodomas scenos, man nereikia būti būtinai vienam. Nors, galiu išduoti, aš solinį albumą jau pradėjau rašinėti. Opa, jūs čia tai išgirdote, galbūt pirmieji, o jeigu ne pirmieji, tai sakyk, kad pirmieji. Užsiminė apie koncertus, aš manau, kad daugam tai irgi yra visai įdomu, nes, kaip minėjau, yra žmonių, kurie tik Eurovizijoje atrado šitą grupę ir galvoja, o kodėl nenorėjo jūs pasiklausyti jos gyvai, gal jau kažkas bent šiek tiek tiksliau žinoma, kur ir kada daugmaž jūs planuojate tos koncertus daryti? Bus balandžio gale, bet dar derinam datą, turime dvi datas neapsisprendžia, bet bus Lofte Vilniuje, bus Kaune, bus Klaipėdoje, Šiauliuose. Dar Panevėžys ir Palanga ant klaustuko. Tai va, bet dabar datas dėliojame ir tikrai jas visas pranešim. Bet, žinai, jeigu atvirai pasakius, tai pas mus yra dabar, na, mes laukiame šio savaitgalio. Kuo viskas baigsis, taip? Taip, kuo viskas baigsis, nes jeigu baigsis vienaip, tai tada vienaip koreguosis koncertai, gal jie atsiras anksčiau ar ten vėliau. Jeigu baigsis kitaip, kad mums teks važiuoti į Lisaboną, tada mes vėl turėsime peržiūrėti, ar mes kai kuriuo atsisakom koncerto ir paliekam ten kažkokį vieną didesnį. Na, ta prasme, tai va, aš sakau labai atvirai, tai mes dabar taip laukiam ir aš jau iš tikrųjų laukiu šio savaitgalio, kada jau viskas paaiškės ir bus tikrai kažkaip ramiau, į kurią pusę, kur žygiuoti. Mm-hmm. Taip, vėl komplimentai, Kristina rašo, gera daina, skoningas pasirodymas, didelės sėkmės jums. Klausia Justina, šis klausimas irgi yra skambėjęs, bet akivaizdu, kad daug žmonių vis dar negirdėjo atsakymo į jį. Ką reiškia jūsų grupės pavadinimas ir kaip kilo idėja tokiam pavadinimui? Grupės pavadinimu, man atrodo, mes suskaičiavome, kad turėjome daug maž apie 150, nes mes kiekvienas rašėmės vis ir vis neždavome ir taip vyko kažkur pusę metų. Nes netgi paskutinius pusę metų mes negalėjome išeiti į viešumą, todėl kad jau turėjom dainas, bet neturėjom pavadinimo. Ir niekas mums nekybo. Ir, nu, vat ir po to paskutiniu metu atsirado tas pavadinimas The Roop. Roop žodis iš senovinės anglų kalbos, net ne visi anglai žino, bet po to pasižiūri savo senovinį žodyną, tai reiškia garsiai pasakyti, garsiai išrėkti. Ir galvojama, kad nuo šito žodžio kildinama žodis ruporas. Tai va, tai tai reiškia. Mhm. Arnas klausia ir... O, gana specifinis klausimas. Vaidotai, seku ir stebiu visus jūsų grupės vaizdo klipus ir tie klipai su skirtingomis žinutėmis kokybiškai išpildyti. Klausimas, ar visa grupė prisėdusi prie bendro stalo, kontempliuoja ir dėlioja scenarijų, ar visgi tai yra tavo indėlis? Ir jeigu tuo užsiema grupė Verup, tai kaip tas procesas vyksta? Režisierius aš esu. Vykdytojas beveik irgi aš. Tai mes pasiskirstę savo vaidmenimis, be abejo, pas mane yra daugiausia kaip grupės, aš taip sakyčiau, grupės vadovui, kaip įmonės vadovui, tai yra daugiausia tų darbų, bet mes visi pasiskirstę, visi užtat kūrėme dainas, vieni daugiau prisideda prie vienų dainų, kiti prie daugiau kūrybos, aš apie vizualiką galvoju,
Mantas daugiausia daro vertimus, gitaristas mūsų, nes jisai kiekvieną dieną dirba darbe, kur anglų kalba yra. Tai jisai net turbūt geriau moka anglų nei lietuvių. Tai va, ir mes tai pasiskirstome tais darbais, kas ką gali daryti. Bet jo, jeigu kalbant apie videoklipus, tai daugiausia tai yra mano, nes aš ir pats baigęs režisūrą. Tai man tai nėra jau taip svetima. Jo. Tie, kurie atidžiau žiūri Eurovizijos atranką, matė jog grupė The Roop, kuri yra 4 žmonės, Eurovizijos atrankos pusfinalyje buvo 3 žmonės scenoje ir pasklido gandas netgi kai kuriuose forumuose, kad jūs išmetėt vieną grupės narį. Kaip ten iš tikrųjų buvo? Mantas, gitaristas mūsų, jisai tiesiog, nu čia tokia yra keista istorija. Mes iš pradžių, kai pradėjom, kaip jau žinojom, kad dalyvausime Eurovizijoje, truputėlį nesusišnekėjom ir galvojome, kad jau turėtų Eurovizija baigtis. Arba kitas variantas, kad bent jau mes iki tiek nedaeiti, nu iki tiek nepasieksim, nu tai tada ir Mantas susiplanavo atostogas, slidinėjimą, viską jau nusipirko iš anksto, metų pradžioje, ar ten kitų metų pabaigoje, žodžiu, ir viskas. Ir staiga jisai sako, vyrai, o man tai reikia skristi, viskas yra, jeigu aš neskrisiu, tai mane žmona nužudys. Ir tada mes pagalvom, wow, nu ką daryt, ką daryt, nu tai gerai, sakom, nu važiuok, grįši ant finalo, bet jisai sakė, kad finale paleis savo plaukus, pamatysite jo tikrus plaukus, visą laiką būna susirišęs ir... Bet dabar jis ant finalo, vat čia dar vienas bus, jo gražus plaukai bus palaidi. Turi dar vieną slaptą ginklą, Manto, gitaristo Manto Banišausko plaukus, jo. Kurie tikrai bus vaizdas, kuris ilgai stovės visiems akise. Tu užsiminėjai pokalbio pradžioje ir žmonės kartais, na, žmonės tada perklausė, tu užsiminėjai apie Deimantę, tai yra tavo mergina, ir galbūt šiek tiek papasako, kas yra Deimantė, nes žmonės, na, Deimantė, o kas jį yra ir yra... kur jie galima dar pamatyti, galim pamatyti viename jūsų vaizdo klipe. Taip, tai galime ją pamatyti mūsų vaizdo klipe Keista draugystė, kur mes vienas kitą filmavom, ten jau mes abudu režisieriai esam. Nors gal daugiau aš režisierius, jinai operatorė, bet nesvarbu. Ir jinai yra labai įdomi asmenybė, jeigu apie ją dar galima tikrai... Mes turim 10 minučių, kurias galime skirti tam. Ai, jinai yra labai nuostabi asmenybė to, kad jinai yra labai protinga moteris. Aš manau, kad jinai jau gyvena savo, nežinau, kelintą gyvenimą, jeigu tikėtume reinkarnacijomis, ir jinai žymiai už mane vyresnė tuo aspektu. Jinai pilna idėjų, kūrybinga ir nuostabi. Deimantė Litvinaitė tuo pačiu Tadam papuošalų kūrėja. Taip dar galiu pasakyti, vieni daug kas žino, bent jau iš moterų ir merginų Tadam papuošalus. Tai va, tai čia jos kūryba. Na, mergina, kuri tikrai daug išmano apie gražius dalykus, prisideda taip. Kaip nors prie jūsų kažkokių įvaizdžių, idėjų, patarimų, kaip reikia atrodyti? Tai jinai visą laiką pasako taip. Ir kartais net negalima nepaklausyti. Tai va, nes jinai tikrai turi skonį, jinai yra pati dizainerė, turi ištobulintą skonį, net per tobulą kartais. Tai va. Tai jinai tikrai prisideda prie grupės. Ir tie drabužiai, kuriuos jūs dėvit, nėra parinkti jos? Ar... Atspėk. Taip, ar ne? Taip, nu, aišku, su ją derinam, mes irgi žiūrim, bet pagrindu taip. Tai tas, kaip čia, na, jau pasilinksminkim tada, artėjant konferenciją prie pabaigos, tas, kaip buvo įvardinta Andriaus Užkalnio žiūrstas? Taip, žiūrstas. Kažką, tai irgi yra... Jisai liks finale? Žiūrėsim, bet jisai yra šiaip tai... Jisai prie raudonų kelnių. Labai išsiryškino ir jis toksai tikrai pažiūrėjom, kad gal tada ir atrodo kaip žiūrstas. Kaip prieš tai buvo prie juodų kelnių, jisai buvo labai nuostabi detalė. Ir šitas žiūrstas yra ne žiūrstas, šiaip tai yra vienos dizainerės, lietuvių dizainerės irgi gaminys. Tai va, ir tiesiog, o Užkalnį atrodė žiūrstas, nu tai kiekvienas pagal savo, jisai žiūri viską per virtuvės prizmę. Mes žiūrim per kitą. A, štai, taip, yra dar vienas, taip, iš tikrųjų, paaiškinimas, kodėl būtent buvo taip įvardinta. Kristina klausė, kokią muziką jūs klausotės ir mėgstate? Jeigu kalbant apie grupę, tai mes visi labai skirtingai klausom. Jeigu kalbant apie mane, irgi skirtingai. Aš nežinau, aš tai užaugau su Michael Jacksonu. Man jisai buvo, ir iki dabar dar yra tobulas muzikantas. Be abejo, dabar jau atsiranda daugiau tų atlikėjų. Tas pats Blood Orange man labai patinka. Na, gal čia nepradėsiu visko vardinti. Tiesiog įvairi muzika, bet
gal to tokio visiško vadinamo mainstreamo, kaip lietuviškai pasakyti, nežinau. Pati populiariausia komercinė muzika tikriausiai. Jo, mažiau klausomės iš tikrųjų. Jos irgi neatsisakom, bet jos mažiau klausomės. Taip, pora klausimų, kuriuos kaip ir turbūt atsakėm, ar keisite pasirodymą finale dėl komisijos pastabų, tai kaip ir atsakėjai, kad... Tai komisijos pastabos jos buvo apie tai, kad reikia daugiau susifokusuoti save ir tai yra labai gerai. Pavyzdžiui, Giedrės pastabos buvo labai, gal jinai netaip išsireiškė, bet, nu, gal neturėjo tik laiko, bet jinai puikiai pasakė, kad tiesiog nepamės savo vidaus. Į Belhauptaitį taip pat jai patiko visas, jinai tik pantrino, kad nepamės savo vidaus, daugiau galvoti apie savo vidų, nei išoriškai blizgučiais apsibarstyti. Viskas gerai, tai komisija neturėjo ten didelių kažkokių pastabų, tai jūs jos ten nedarykit demonais iš tos, nu, tos komisijos, nes taip nebuvo. Lietuvoje komisija visada yra demonai, jūs ten rašo gėda dėl komisijos, na, gėda, taip, gėda. Ką padarysi? Egidija klausia, mes apie tai jau kalbėjom, bet štai dar vienas pavyzdys tau. Ar nekilo mintis dainą rašyti lietuviškai mūsų liaudžiai? Galbūt ne visi gali suprasti, apie ką daina. Čia įdomi tema, gal iš tiesų būtų verta kažkur, nežinau, Facebook'e ar panašiai, ar grupės svetainai patalpinti vertimo dainos teksto, nes... Nebent vertimą, nes nesidainuoti vėl, tai gaunasi kitokie žodžiai, kartai žinoja, kad net nesusideda tokie skiemenys, kad gražiai išsidainuotų vertinys dainos. Tai dėl to mes ją palikome anglų kalbą, todėl, kad jinai taip ir susikūrė, va taip jinai turėjo nugulti, taip ir nugulė. Dėl lietuvių kalbos, jo... Gal gera idėja, gal kur nors vertinį padarysime. Dar vienas klausimas, kuris vėlgi pakankamai specifinis. Jūs ten klausia, kaip pavyksta susidoroti su baime scenoje? Ar sunku atlikti judesius ir dainuoti vienu metu? Ne. O baime scenoje, jinai yra maža, nes tos scenos pas mane jos buvo daug pakankamai gyvenime, jos aišku buvo įvairios, bet... Kada ateina apskritai baimė pa žmogų, nesvarbu, ar scenai ir kažkam, kada jisai vėl per daug galvoja, ką kiti pasakys arba ką kiti padarys ir taip toliau panašiai. O jeigu aš čia suklysiu, tai kaip apie tai pagalvos? Aš pradėjau apie tai negalvoti, aš pradėjau susikoncentruoti save ir galvoti, va dabar aš padainuosiu. Aš, pavyzdžiui, bet tada būna dar užtemę, man visą laiką savaime išsprūsta šypsena prieš pradedant dainuoti, kai būna tas Eurovizijos šauktukas, tududum tenai toksai. Aš visą laiką savo nusišypsiu ir galvoju, pirmin, ir viskas, ir savo dainuoju, ir tada nėra jokių minčių, kažkokių ten pašalinių, kas čia ką pasakys. Jeigu kas atsitiks, jeigu aš kartais net pagalvoju, vat vieną sekundę pagalvoju, kaip pašoku ant kubo, kad, avelnės, jeigu nuslyščiau nuo to kubo, arba kažkaip tenai, aš nepasimeščiu, nu tai nuslydau, toliau dainuosiu, toliau vrangysiu kažkaip. Nu, nereikia savo kelti problemų, aš manau, kad apskritai dabartiniai žmonės labai viskas sureikšmina. O turėtų mažiau sureikšmį, tiesiog gal daugiau džiaugtis, daugiau orientuotis į džiaugsmą, ką mes galime kuo pasidžiaugti, negu ką, apie ką pabambėti. Dar vienas klausimas, kaip reaguojate į neigiamus komentarus internete ir kaip priimate kritiką? Aš jų neskaitau. Aš komentarų jau neskaitau, nežinau kiek. 12 metų apskritai jokių. Tai nes komentarai, jie nieko tokio gero, atvirai pasakius, neatneša. Ten dažnai žmonės ateina piktis, nepatenkinti savo gyvenimo arba savo darbų, ateina išsilieti ir kažką pasakyti. Tai tegu ir jų būna ta vieta, kurie įsilieja, bet kodėl aš turiu priimti, aš neprivalau, tai dėl to aš jų ir neskaitau. Kiti be abejo ateina pagirti, bet mes gaunam ir asmeninių žinučių. Man to visiškai užtenka. Žinai, aš prisimenu tos laikus, o Jėzau, kaip pasakiau, kaip senis. Nu, bet gerai. Kai nebuvo to tokio didelių socialinių tinklų, ne, ir būdavo tik tai spaudavo, mes nesu tavim susitikdavom kažkada, ir aš žinau, kad pasakau vieną interviu ten per savaitę ir viskas, aš negaunu jokio feedbacko, koks tu tenai, tu gaidys ar kažką. Ir tu gyveni savo ramiai. O dabar pas tave tiek ateina tų žinučių, kad tu net neturi kada kurti, tai dėl to aš save atribojau nuo tų žinučių ir nuo tų visų komentarų, kad aš turėčiau laiko savo. Dar vienas komplimentas, linksminasi žmonės, iš tikrųjų, nepyk Milano, bet tą dainą parsisiunčiau į telefoną. Geras gabalas. Rašom, tai aš nepykstu, naudokitis tą dainą. O kur galima parsisiųsti iTunes, galima, ar čia jau nelegaliai kažkas nusiripino iš įrašo YouTube čia, ir susidėjo? Tegu lieka, tai jo sąžiniai. Nu tiesiog, kaip nori, tai žmonės gauna tas dainas. Mhm.
Mes jau kalbamės beveik 40 minučių ir aš žinau, kad tu turi daugybę reikalų artėjant Euroviziją, dėl to aš nedrįstu tavęs labai ilgai trukdyti. Tiesiog aš noriu dar pabaigai užduoti porą klausimų ir vienas iš jų yra tas, kurio atlikėjai kaip ir kartais nelabai mėgsta, bet na, Eurovizija vis tiek yra rinkimai. Visi Eurovizijos atrankoje dalyvaujantys atlikėjai agituoja kažkiek tai savo gerbėjus, jūs turit savo Facebook'o paskyrą, turit savo Facebook'o grupę, prie kurios visi gali prisijungti ir ten sužinot visas naujienas apie jūsų pasirinkimą. Taip. Jeigu aš tavęs paklausčiau, na, štai tavo rinkiminė kalba, kodėl žmonės turėtų balsuoti už grupę Verup šį sekmadienį, kovo 11 dieną Eurovizijos atrankos finale? Kodėl šita daina yra geriausias pasirinkimas atstovauti Lietuvai Eurovizijai? Jo, įdomi, čia užklausi. Aš manau, pati daina viską pasako. O aš gal taip pasakysiu, kad Eurovizija yra platforma parodyti savo šalį ir parodyti savo šalies identitetą. Mes dažnai, kaip lietuviai, norime kažkaip save išsiskirti, bet tuo pačiu labai taikomės visiems įtikti ir tą identitetą prarandam. Tad aš siūlyčiau išrinkti dainą, kuri galbūt ne tiek daug taikosi į švedų kūrybą, į kitų šalių kūrybą, kuri yra vietinės kūrybos, ir nebijoti to parodyti. Ir kartais skaičiukai, kokią vietą mes užimsim, tai yra visiškai nesvarbu. Kodėl? Svarbu yra žinutė. Aš jums pasakysiu už kartą, kodėl. Labai trumpai, gerai. Kai aš paklausiu žmonių, pavyzdžiui, Ramūnai, kas praeitais metais užėmė 5. vietą? Nu, didžioji Eurovizijoje. Gal iš karto neatsakysi. O kas 13? Tai va, tai tas yra esmė. Nesvarbu, kelintą vietą užims, jeigu ne pirmą. Bet svarbu, kokią žinutę tu perduosi. Ir taip pat mes visi daugelis galime prisiminti, kad mes prisiminam kai kurias dainas, kur nežinom, kelintą vietą užėmė, bet kažkas liko. Tai va, tai reikėtų orientuotis į tai, kad mes kaip Lietuva, ką mes siunčiame, kad ar kad kažkas liks, ar mes vėl bandysime įtikti 100 milijonų žmonių ir taip paskesim bendroje masėje. Tai mano būtų toks atsakymas, kad neusižaiskim skaičiukais ir neusižaiskime dirbtinom simpatijom. Būkime savimi. Būdami savimi, mes būsime tvirčiausi. Nuostabu, neturėčiau nei ką pridurti, nei ką dar paklausti. Šį sekmadienį, kovo 11 dieną, Kauno Žalgirio arenoje Eurovizijos atrankos finalas, kuriame dalyvauja ir grupė Verup, su kurios lyderiu Vaidotu Valiukevičiu mes ką tik čia šnekučiavomės, beje, tarp kitko, gal jau žinai netgi jūsų pasirodymo numerį, ar dar kol kas jums dar nėra surikiuota. Bet kuriuo atveju turbūt aš pasakysiu, kai ką, kam gal pritars ir Vaidotas, kad yra svarbu, jeigu jums patinka viena ar kita daina, balsuoti už ją, nes visa Lietuva lemia ir renka, kas atstovaus Lietuvai Eurovizijoje ir kartais tas jūsų mygtuko paspaudimas gali nulemti labai labai daug. Todėl jeigu jūs iš tiesų pajutot, kad jums patinka grupės Verup daina Yes I Do ir norite, kad ji dalyvautų Eurovizijoje Portugalijoje, būtų labai turbūt šaunu, kad ne tik žiūrėtumėt įsijungę televizorių, bet ir nepagailėtumėt tų, kiek ten yra, aš nežinau, 60 centų, 60 turbūt, centų. Ne pati mažiausia suma, bet 60 centų gali lemti labai labai daug, būtent šitai grupė, kaip ir visiems kitiems Eurovizijos atrankos finalo dalyviams, su kuriais mes šnekučiuosimės šią savaitę Elrytas LT konferencijose. Ačiū Vaidotai, ačiū tau labai, linkiu didžiausios sėkmės. Sekmadienį. Ramiai, taip, sekmadienį, ramiai mėgokite, ruoškitės ir parodykite viską, ką galite. Aš ramiai mėgau. Aš tik pasakysiu, prieš pas mane atsirado, miežis pradėjo aukti mano nakies. Tai jeigu būsiu žmonės, jeigu aš dabar gydausi, ir staigi šiandien važiavau pas gydytoją, ja, bet jeigu aš būsiu primerkta viena akim per finalą, tai žinokit, kad tai tikrai nuo nieko negavau į galvą, bet tiesiog miežis. Tai va, tai tiek, tokia linksma gaida. Blogiausiu atveju bus tamsų sakiniai, bet aš manau, kad ne, tai nelabai ko gero tiktų jūsų pasirodymą, nes jau geriau mėžiai su pamušta akim tokia. Nu, tai daugiau natūralumo mes apie tai ir kalbame. Vaidotas Valiukevičius, grupė Verup, ačiū, kad žiūrėjot šią Elrytas LT konferenciją.